Kaip ir tikėjomės, rungtynės buvo nelengvos. Kaip visada turėjom tam tikrų problemų, bet turbūt čia nelabai kas įdomu. Bet manau, kad puolime kaip ir viskas buvo gerai pirmoje pusėje, išskyrus gal klaidas ir per visas rungtynės tos klaidos mums maišė atsiplėšti didelių skirtumų. Bet vienaip ar kitaip mes rasdavom būdų, kaip atakuoti Šiaulių krepšį. Problemėlės buvo gynyboje. Tai kaip ir sakau, skaičiai rodo 17 taškų iš po mūsų klaidų Šiaulių, kada klysti lygioje vietoje. Yra sunku gintis, grįžti į tą gynybą, jie iš karto gauna pranašumą ir baudžia. Kitas momentas, manau, keletą tų neatkovotų kamuolių po savo krepšių leido jiems antro šanso tritaškius įmesti. Ir manyčiau, kad ir Mineikiui davėm keletą per daug metimų, žinodami, koks jisai geras snaiperis yra. Būtų strigimų, bet visumoje aš manau, kad antroji pusė gynėmės kur kas geriau. Reikiamų momentų, manau, sužaidėm tinkamai, apsigynėm ir sugebėjom užpulti. Truputį strigome, kada varžovai pradėjo keistis. Tas momentas mums tada neleido irgi buvo sunkus. Šiaip tai, kaip ir sakau, problema klaidos. Manau, kad šiandien Gagičius sužaidė vienas geresnių savo rungtynių. Norėtume ir žinome, kad jis gali geriau ir norėtume, kad jis būtų stabilesnis. Ne tik tai dėl taškų, dėl savo susikoncentravimo į rungtynės ir buvo gerų momentų ir gynyboje, ir padėjimų, ir teisingų pražangų. Tai va geros minutės, norisi, kad daugiau iš jų. Miniotas 19 kamuolių nusimta, puikų skaičiai, norėtųsi daugiau, bet sakau, tos apkartina tos klaidos. Šitie klaidų toliau, aišku, mes jas turim mažintis, tie klaidų bus labai sunku tikėtis kažkur tai toliau prieš geresnės komandas, ypač Paryžių, sakysim, sekančios komandos Euro taurėje. Kaip galėtumėte paaiškinti tą didelį klaidų skaičių? Kas jas išprovokavo? Manau, ne tiek gynyba, kiek patys kažkoks dvejojimas, perskubėjimas ir nežinau, keletas žingsnių buvo, tai čia vėlgi niekas nevertė, tiesiog nesumošim laikų kamulio. Varžovų komando dabar kaip ir perrikiuoja gretas, ar pasikeitė žaidimas lyginant su pirmoju ratu? Manau, kad taip. Šiandien jie žaidė ramiai, aiškiai išnaudojo savo turimą kokybę, kūrė Mineikiui progas. Žinom, kad jis gali įmesti ir labai sunkių metimų, tai ką padarė antro kėlinio gale su sirena. Torpas visolidžiau žaidžia, tai yra tie nauji žaidėjai įsirietę, tai įsilieja į komandą geriau, poslinkis yra, žinoma. I think even box score shows that we was in a game all the time, but we couldn't convert some good defensive moments to offensive points. So actually we made again some mistakes when we had good opportunities, but today we showed pretty okay energy from beginning, but still it wasn't enough to make these changes and accelerate to the next level. And Wolves was experienced, and they actually punished us with a good moments, find that the slip situation, small screen that we miscommunicate, and actually they control at the end of the game. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pasižiūrėjo, kad rezultatas rodo, kad Šiaulių komanda buvo rungtynėse, tačiau apgailestavo, kad gerų gynybinių epizodų nepavyko paversti taškais puolime. Tačiau taip pat treneris pastebėjo, kad Vilkai jų komandą nubaudė smulkiose detalėse ir dėl to nepavyko
pakelti savo žaidimo lygio į tolimesnį, į aukštesnį lygį. So, coach Bennett Wonderplas, he's just for a couple days here in Lithuania, but still, how can you rate his performance? I think he's searching his spots, but he made the good decisions today. I mean, as a basketball player, if you see the situations, how he reacts and how he sees the floor, and I think he was good. He missed his shots. He had some good deflections in defense. He was in the right position in defense. So I think it's a good addition for us. Klausimas buvo apie Bennett Wonderplaso debiutą. Treneris liko patenkintas jo žaidimu. Pasakė, jis priėmė gerus sprendimus aikštelėje, gynyboje. Kelis įkius sutrukdė varžovams perdavimuose. Taip pat atliko gerus metimus ir jis iš esmės sužaidė neblogai.